Sim, segue nas caias, agromas, estendendo, mas... Estendendo, mas, por uma harma, de ser tasca solta a cérebria, curar-se o sentimento no sítio árvore solta. Už musím gaiti, kad atėjantį čia ir dabar prašo tamai, nes mato, aš turiu gerą setą labai. O, šitas čiūgas, vat. Čia gau iš jo. Jo, okei. Lemba, naktis, nematau nieko, man saulė dar pliušvečia į ekraną. Jo. Dimantuka, dimantukų blokas. Ar vis... Jo, bandė išgėdama dėl bloką, bet nesu tokiu piku ir negavo dama dėl. Čia šiaip galėjo parduot, nes aš ten buvau padėjęs. O, kažiai pačiuos. Užmušė? Ai, čia ne tas, aš gal ten žmogus. Kažkoks. Blin, jį uždegė. Čia zombių galvų gali gal normaliai. Kam rūpi, mano kardas va šitai toks. Pastačiau parkūrą. Gerai. SG ar... Eini parkūrą. Nusiimsiu šitų šarvus gerus. Susidėsiu į apatinį čestą, kuriame dar nieko nėra. Tepa A. Nazaras. Nu, žiūrim ar priims, paparkūrinsim, jeigu ten, nu, ta prasme, neduobė. Nu, neduobė. Ai, karoči, paparkūrinsiu, paišnikėsim. Ir dabar, kaip sakiau, kodėl nekėliau video ant SG video ir ten viškai gal failas buvo, jim atrodo, va, kas, ką čia pašūzas, ką čia nufilmavai, kažkokį grabą, tai jau iš tikrųjų tai ir nežinau, kodėl aš nufilmavau, buvo išvykęs, pirmas dalykas, tai jo. Nu jo, okei. Jo, buvo išvykęs, dar buvo nida išvažiavęs. Ir užtrukau, nežinau, daug savaičių. Dar pas draugus nakvojau. Aha, ir... Jo. Ačiū dviem subam, kurie mane pasubino. Skau dar kartą. Ai, blemba. Nu, karos čia nemok. Parkūrintai. Vėlas parkūrus nelabai man patiko. Ant rimto. Sumsim karduką. Mano čia spleituką, ir mano paušinuką, ir mano šitą, ir mano šituką. Na, gal aš pasimsiu lifesteal kardą. Aš jas turėjau da hujajų. Nelabai žinau, kad tas blan reiškia, nu žinau aklas, bet apskritai jo reikšmė. Pasimu šitas du kardus. STP Star Club. Ok. Muzikos diskai. Laukite eilėje. Labai jau čia didelė eilė. Žiūrim. Morka, sausainis, duona, tortas, kepsnys, kepta bulvė. Kepta bulvė. Dešimt litų. Na. Savai. Paybooder girl. 16. 10. Bulvė.
Na gerai. Dacă bolile tu? Dėkui. Aha, bulvę gavau. Jei. Kas yra ta mirkiu? Arvis. Kas ant ko? Nesupratau. Короче, некрепким демисом не супранту висишкой. Кай, стан, раш, он нас прикол бульбе. Проблемус? Тама. Ты гал. Кучу кардуку пардуасу, не женом. Reikalų. Gal man nelabai bus įdomu šitie vat epizodai. Arma C. Parkour mano populiarus. Jei. Taip smagu. O, jei. Eisim čia. Pažiūrėsim, gal tas žmonių yra. Ir jūs jūrą pataškysim. Bus labai smagu. Bum, o tau. O, patinka, a? Patinka, kai kiti tau taip daro. A? A? A, tu kitiems ir aš tau žinok. Tau čia gerui nesibaigs o šitas, a ne? A tai. Supratai? Aha, supratai. Supratai. Aš tau, kai pasidaužysiu, tai tu išlėksi kartu. Oho, tu čia dar anglas mato. Bum. Mirk. Blin. Mirk. Tas, karočiai, biškiu, mirk, zeuzai. Kur jis čia rašo? Ok. Pro killer. Pradėsim šitą pažą. Ну, кошка мне посетил. Jo, kaip matot, lol. Jo, atskrai lol, ane. Sako, pvp, tp, žiūrėk, geras pvp. Nu, dabar nebegaliu įplot home. Vienas dalykas. Kitas dalykas į mane jo, daužiau. Kitas dalykas, aš jums to šalmą išdrošiu. Kitie dalykai nežinau kokie. Aš kitas dalykas. Lifestyle'ų nesveikai. O kitas dalykas, mes dabar PvP ir čia tik pasidėjo jums smagumas. A ne? Aš tarp jų būsiu, kad jeigu daužtų, pavyzdžiui, mane, tai pataikysi saviškį. Jeigu jam miršta pragare. Už tokios, aš žinojau, kad bus va kažkas va taip. Aš žinojau. Aš žinojau tiesiog, kad tai bus. Dusk tu. Tu čia kaltas. Čia tu kaltas. O, lūžiu šalmas, ką?
Nu ir man toj lūžba, tai aha, aha, mirsi, mirsi, ne? Mirsi, ne? Mirsi, aha. O kas čia mane atvedė, ką? Kas čia mane atvedė? Ką? Ką? Kas čia mane atvedė, aha? Mirėj? Aha, mirėj, aha. Aha, tu kas kaltas, ką, mažiuk? Ką? Nu kas kaltas, nu? Dabar tu mirsi, žinok. Žinok, čia aš taip nepasiduodu lengvai, aš su gale. O, miršta. Aaaa. Lo. O taip, mažulė. Laimėjau PvP. Greičiau einam plakau, gal jie neužpuolė. Blin, šavai nusidrožė. Normalus kardukas. Ačiū. Ogoj, kardas. Lėkime. Va taip va. Gavai. Nu jo, jis tikrai gavo. Nes kaip matot, jis visiškai, visiškai debilas. Ne ta prasme, kad jis mane ten, nu, PvP, nu, tipo, nustumė į duobę. Aš nukritau nubes ir man nebuvo tiesiog nieko. Dar vienas dalykas, kad aš laimėjau du... Dėkui. Jo, iš tikrųjų šiaip. Pagreičiau, tai gerai. Sutaisiau šarvus. Gal ir parodžiau resą, kur tenai sutaisyt. Tai gerai, nesvarbu. Parodžiau, tai parodžiau. Dar labai fainas dalykas, nu, gojai kardą gavau. Štai šitam neblogai labai labai. Dar gale man... Nu, kita dar... Dar ne kokį paušiną pasimsiu. Jeigu klausime tas šitas, tai šiaip iškau aukciono. Pardavė žmogus vardu. It's for you. Ir... Ir mis... Kažkoks ten. Net nežinau. Tai va, man atrodo, šitam epizodu tikrai užteks. Ačiū, kad žiūrėjau. Subscribinkit, prenumeruokit, laikinkit, komentuokit. Laukite kito epizodo. Ir ate.